Эй, кто нахуй, я сейчас поеду. Йоу. Стоять скелет. Kodėl? Tai pastaja metamės. Mes čia turim flyer, mes turim. Pastaja važiuojame. Visi taip ir važiuojame. Saleramsiu į priekį pop. Jo. Pasimsiu kuprinę ir varam stam. Kas ne? Nu, dalyvė. Tai atsiusim. Ну давай. Ну, родик. 10 литров, да? Как гали, родик? Пожалуй, дрим батерея была и без. Эй, бейся, трона. Ты потеплёк, потринк, нормали. Чек, я как ям лайме сутихе такс. 10 литров. Дай вена бега. Эй, сука, и бейси. Крабси, дай мне на щедесу ютуба, что ли? Дай щедесу ютуба. Пох. Ты варик, варик, че висур, гражей. Palauk, nuo geros trūksta. Tai trūksta, trūksta ir veido trūksta. Bledas kvapas. No. Kaip smirda, aš negaliu. Nu dėkui, ne. 10 litų matau. Da, dar liko. Gardžiu, ne? Ai, kišėti. Kas? Bet riebaliukų dar liko, man atrodo. Liko dar. Nu, kojas, veida, kaklą, na. Žiūrų. Dainiau, prašau, dai iki parduotuvėje, sakyti. Karta. Ir negaliu. Man 10 minutų sumesim. Kai ten riebalų ne. Fizinių riebalų ne. Jums reikia viską. Jo. Už ką tai biškiai nori? Jam ne patinka, sakyčiau. Taik, tada. Jo,
Nes... Gerai nubrausiu. Man 10 litų, ateisiu pačiūrėti 10 litų. Kaip jam prausti seksius? Ką, važiuojam, ką prausius. Čelės... Komplytės. Žiūrėk, einu masažuojas. Fainai. Fainai. Eik praustis, bet reikia. Ne, ne, gali eičiat. Sure.